Povandeninės kiaulytės. Vieną kartą gyveno banda jūrų kiaulyčių. Jos gėrė jūros vandenį ir įgėrė undinės plaukų. Kiaulytės atsiteleportavo į undinių karalystę. Oho, kodėl mes žuvys? Kiaulytės eina pro vartus. Gal plaukiam paprašyti undinės pagalbos? Gerai, radau, sveiki. Labas, kas jūs tokie? Mes jūrų kiaulytės tik tapom žuvim. Jums reikia magiškos salotos. Ar galit mums padėti? Žinoma. Tai ruola. Visi atsikaskite šios salotos ir viskas bus kaip buvę. Evelina buvo atsakinga už dekorą. Ula buvo atsakinga už garsą. Ugnė buvo atsakinga už scenarijų. Evelina įgarsino jūrų kiaulytes. Ugnė įgarsino undinę. Ula įgarsino pasakotoją.